Mėly krepšinio žiūrovai, bet taip Lietuvos krepšinio lyga vėl jūsų ekranuose Prienų sporto arena iš paukščio skrydžio taip pat ir visai netrukus čia. Prienų arenoje prasidės dar vienas ketvirtfinalio susitikimas. Labai užtikrintai 102-78. Čia Džerajus Grantas į kraštą. Kisielius iš toli ir pataiko Laimonas Kisielius. Vytimas Juli, be jokios abejonės įdomi. Dvikova čia, Gecevičius, dar vienas tolimas metimas ir tarpusavio mače Klaipėdos Neptūnas surinko didžiąją dalį savo taškų. Net 54 čia dar viena ataka ir Prienų Skaiko komanda Olisevičius po krepšiu ir čia dar viena Klaipėdos Neptūno klaida jau ketvirtoji šiandien. Janavičius ir du taškai su pražanga. Atakai ir dar kartelį galės pažeisti taisyklės Vieniškiai. To nedaro ir už tai tenka sumokėti. Galėjo pažeisti taisyklės Vieniškiai, skiria komandas dabar. Ir antroji iš eilės Prienų Skaiko komandos klaida. Geras Labinsko perdavimas ir čia Osvaldas Olisevičius. Dabar jau sužaistas 3 minutes. Paulius Dambrauskas labai lengvai įveikia čia Žygimanto Janavičiui kažkokias rimtesnės diskusijas, nesileidžia, o Laimonas Kisielius toliau. 4 tolimus metimus pataikiusiam Laimonui Kisieliui, o čia Mindaugas Lukauskis. Po pirmųjų dviejų kelinių rezultatų 58, 51 pirmauja Klaipėdos Neptūnas. Lukauskis išmušė kamuolį šiek tiek Gailiui, Masiulis iš toli, pataiko Gytis Masiulis. Kažkas iš fantastikos srities. Dar ir klysta dabar Prieniškiai Deividas Gailius greitajame puolime. Masiulis ir jo dėjimas. Jau 12 taškų. Dar viena Neptūno klaida, šansas bėgti į priekį Prienų Skaiko. Pienavičius labai gražiai persimeta kamuolį iš skirto laiko pabaigos. Labrinovičius prieš Lorenzo Williamsą. Geras perdavimas Gintarui Leonavičiui ir du taškai su pražanga. Gintaras Leonavičius, atakos pabaiga, Labrinovičius, 5, 3 sekundės, veikia išmesti kamuolį Labrinovičiui, tą daro Davišas Labrinovičius ir pataiko. Kokį Prienų Skaiko komanda daro viską, kad pratestų seriją iki trečiųjų rungtynių čia, Janavičius ir du taškai su pražanga. Ir labai, labai geros situacijos neišnaudoja Arnas Labuckas čia. Grantas ir jo dėjimas iš viršaus. Ne pirmą kartą šiandien. Aišku, Prieniškiai dabar kiek įmanoma ilgiau. Bandys laikyti kamuolį. Gecevičius iš toli. Pataiko Martynas Gecevičius ir sprogsta čia. Prienų arena. Sėkminga serija su Klaipėdos Neptūnu ir iškovoja. Iškovoja pergalę Vecei Lietuvos krepšinio lygos atrinktamųjų ketvirtfinalio serijoje. Serijoje iki 2 pergalių. Dabar Virginijaus Šeško komanda lygina rezultatą. Jis yra 1-1, o šiandien galutinis rungtynių rezultatas yra 94-85. Na, kol kas tai yra pirmoji ketvirtfinalio serija, kurioje prireiks lemiamų trečiųjų rungtynių. Tos trečiosios rungtynės bus žaidžiamos jau visai netrukus gegužės. 19 dieną sekmadienį serijos likimas spręsis Klaipėdoje.